Sveiki, mylėjai. Čia mes esam Kaune, Laisvės alėjos pradžioje. Čia kažkoks skverelis. Yra kažkokia dar skulptūra. Šito skverelio, tik šito grožio. Gal čia ir kažką reiktų sutvarkyti, padaryti gražiai, kad vis dėl to Laisvės alėjos pradžia. Ir reikėtų daugiau tų skulptūrų kažką padaryti, suoliukų, apšvietimo ir būtų toksai poilsio tokia zona. Dar vadinasi modernaus meno keliais. O to modernaus meno šitaip ir nesimato. O dabar užlipsim tokiais laiptais. Aš čia visada svajojau užlipti, pasivaikščioti ir štai mes dabar čia užlipsim. Pasivaikščiosim. Čia labai seni. Čia gal buvo koksai ar kioskas ar sargo būdelė. Žinoma, šituos laiptus irgi reikėtų, jau reikėtų čia atnaujinimo projekto kažkokio, nes viskas jau mena gilius sovietmečių laikus ir niekas, nes nuo to laiko niekas netvarkyta. Kažkas palopyta. Čia gal pastamentas, čia gal buvo ir kokia skulptūra, statula. Gal nepatiko kažkam. Gal jinai buvo simbolizavo kokius taip pat sovietmečių laikus. Simbolika su sovietmečiu. Tai jie ir mirnų griovė. Čia visai įdomu. Labai laiptai statūs, reikia atsargiai lipti. Oho, kur tęsiasi tie laiptai. Tokios aikštelės. Čia įdomu, bet va toks parkas. Šviestuvai atnaujyti, nauji sudėti. Tai gal palaipsniui ir šitą parką tvarkys.
tikrai, kad verta, verta sutvarkyti tokį parką. Vis dėlto, kaip matot, čia pralipa praeina daug žmonių. Žmonės naudojasi šiais laiptais ir čia reikalinga sutvarkyti. O dar staptelsim. O čia koks didžiulis medis, galingas ąžuolas. Kokia jų apimtis, pažiūrėkit mano ranką. O kokio jos, koks jisai storio. Dar vieną panelę atlipa. Kits ponas iš viršaus, šis sako, labai visuomeniai reikalinga laiptai yra. Reikalauja renovacijos, remonto. Čia savotiška gera treniruotė ir raumenų ir širdies lipančiais laiptais. Aš seniai laiptais lipau, tai netgi jau uždusau. Tai va. Čia didžiulis aukštis, aukštas kalnas ši. Čia vadinama Žaliakalnis. Ir kur veda. Kur veda tie keleliai. Ten žinau, kad yra Kauno zoologijos sodas tolumoje. Mes prasuksim ratą tokį, padarysim ir sugrįšim per kitą, per kitą pusę. Džiugu, kad nors šviestuvai sutvarkyti. Padaryti naują. Čia kaip įdomu, kokie seni pamatai. Čia kažkada buvo kažkoks pastatas. Kažkoks tai buvęs pastatas čia. Ten toliau irgi toks žavus, panašus į Palangos kurhauzą. Niekad šitam parke nebuvau, įsivaizduojat? Niekados. Neteko čia būti. Tai va, šiandien dabar esu pačiam centre to senoviškų pastato. Kažkada tai čia buvo pastatas. Mėlyjei. Nu, čia įdomu. Čia kažkoks buvo kaip įėjimo pagrindiniai tokie atramos. Suoliukų naujų padaryta, šiukšliadėžys naujos ir, kaip minėjau, šviestuvai nauji, štai va ir dviračiam. Nu, yra toks kosmetinis remontas padarytas, bet visada norisi gražiau.
Ten, aišku, buvę kokį tai senų laikų viešieji tualetai. Aišku, jie dabar neveiks. Kur žmonėm atlikti savo gamtinius reikalus. Belieka tik užsukti į kavinę, bet ne visos kavinės nori įsileidžia. Įsileidžia žmonės, kad atliktų reikalus. Reikia mokesčių. O čia muzika groja, tai reikia garsiau kalbėti, kad manęs ne. Čia įdomus tokie statinukai. Čia gal tikrai buvo parkas mokamas kažkada. Autodromas. Ten kažkokį buvę. Kažkas tai buvę, kokie pastatai, kokios įsaigos. O čia tai aišku, kad buvęs koks tualetas. Kultūros centras. Bet va labai patinka šitie ažulai klevai seni. Už tai šitas galingas klevas, įsivaizduojat. Toksai buvo tėviškėje irgi, teko nupjauti, nes jau keliai pavojų namui. Tai kaip dar prasidėjo čia keli metai šėlės didžiulės vietros, tai gerai, kad mes nupjovim. Nes tai būtų sutriškinę mūsų namą. Labai spūdingi seni medžiai. Va šitas tai jau čia pasaka pasivaikščiot. Tai va, mėlyjeji, atvykit į Kauną, į pradžią Laisvės alėjos ir būtinai pasikelkite tais, kad ir truputį nesaugiais laiptais į viršų ir čia išvysite tokią ažuolų pasaką. Čia netgi žmonės gyvena prie pat parko. Kaip jiems smagu. Aš tai čia įsikurčiau kokį įėjimą atskirą, duris į parką, kad patekti, kad kasdien vaikščioti. Va čia tai tikrai buvę tualetai. Ten buvęs netgi fontanas pasirodo. Čia nemažas tas parkas. Bet šaunu vis dėl to, kad va pasvaltuota bent jau naujai ir šiaip vadinasi sutvarkytas parkas, ko čia daugiau reikia. Prižiūrėtas, sutvarkytas, tik tai va laiptai vienintelis trūkumas. O parkas, kaip matau, sutvarkytas. Galėtų, aišku, būti kokių gazonų, gėlynų. Retkarčiais kokio vieno kito gėlyno. O jų nėra. Čia va jau medžiai. Ažuolai dar vos gyvi. Čia kokie vartai. Čia gal ir gyveno kas. Ten mačiau kokią tai skulptūrą, kokį akmenį.
Bet ar iki jo eiti ar neiti, kas ten įdomu parašyti. Bet čia žiūrėkit kaip. Jis pažymėtas, tik kokia rojo jis vargšas bus. Bus tu nupjautas kaip pavojingas. Čia po jais gal nelabai ir saugu vaikščiau, tai gali kokia šaka užgriūti ant galvos. Bet aš čia praseisiu. Čia galėtų ir baravykų kokių aukti. Po žuolais. Bet čia jau kokių. Jau čia ne šimta mečių, jau čia kokių 300 metų žuolai. Turiu prisipažinti, kad dar tokių senų, tokių storų žuolų, tai man neteko matyti. Oras apsiniaukė, pranešta lietus, o kad gausiu lietaus, tai tek šia sėdyti parke po žuolais iki vakaro, iki ko lietus baigsis. Čia įdomu, kažkas tai užrašyta ant to akmenio. Čia matot, kas buvo? Šioje vietoje 1919 metais Liepos 13 dieną gimė Lietuvos sportinis judėjimas išgarsinis Lietuvą visame pasaulyje. Čia pasodytas mažas ažuoliukas. Žmonės čia, kaip matote, keliauja, kad patekti į centrą, į Laisvės alėją, pro čia, pro tuos laiptus. Tais laiptais patekti į Laisvės alėją. Taip, parkas faktiškai tvarkoja, platus kelias štai, tik tai, kaip sakau, trūksta, gal čia kad pavėsis ir krenta šakos, tai gal dėl to nesaudina tų gėlynų, nes ir prižiūrėtojams ravėtojams būtų nesaugu ravėti tuos gėlynus, beravint užkristų kokią šaką. O čia va vaikučiam atrakcionai. Veikiantys. Ten įdomu pamačiau dalyką. Jaugęs į ažuolą. Ten plytom užkišta ertmė, kad negestų, nebūtų, aha, kad bandyta apsaugot. Apsaugot ažuolą, kad bet čia kaip negražiai pasielgė, išraižė į medį.
tiksliai rodiklis, kas kur randasi, kaip nukeliauti. Nu, čia įspūdis tai galingas. Aš prisiminsiu ilgai šitą parką. Čia reiks kada atvykus į Kauną. O pro šitą ąžuolą tai iš vis pavojinga eiti. Kaip mašinų čia nebijau statyti, pažiūrėkit. Aš dabar jau išdrįsiu eiti prie jų, gal tikrai nenugrius mano galvos. Šiandien nors vėjas kyla, pažiūrėkit. Jis visas yra supuvęs. Vargšas. Jau nedaug jam beliko čia gyventi. Čia kažkoks buvęs pastatas, gal kokia miesto pirtis. Bet ką čia tos mašinos veikia? Koks vėjas kyla čia. Pažiūrėkit, koks kaip automobilis ąžuolo plotis kaip automobilio. Matot, automobilio pločio ąžuolas. Štai čia vieni laiptai nusileisti. Bet dar aš turiu ten sugrįžti, jum parodyti. Čia bus labai faina ilga ekskursija. Manau, jūs įvertinsit mano šį pasivaikščiojimą vargą. Patiktukais, vadinamais laikais. Gali vykti. Matau, vidu šviesa dega. Kas ten gali vykti, kokie slapti susitikimai. Čia gal buvęs koksai teatras. Įdomu pasiskaityti per Kūno alėją 4 bei. Čia be abejo toksai primenantis senus laikus pastatas. Kažkoks kaip koncertų. Salė ar tai kino teatras. Nu, man čia patiko. Čia įdomi laiptai niekur. Tokiom pakopom čia mena senoviškus laikus. Be abejo, aprašyme šio filmuko parašysiu istoriją šito parko. Tai va.
kas čia kur buvę gal bus paminėta. Čia irgi galėtų atnaujinti, renovuoti. Tai būtų fantastika, argi sunku. Argi sunku Lietuvos milijonieriam prisidėti prie tokių projektų? Jeigu aš būčiau milijonierius, išlošiau į džekpotą su 110 milijonų, tai tikrai padaryčiau kažkokį grandiozinį projektą, prisidėčiau ir pačiui Marijampolį, iš kurios aš esu, galva net ir Kaunui. Kiek kainuotų šito pastato prikėlimas ir jo eksploatacija, kokia 20 milijonų pakločio. Tarp kitko, buvo džekpote 520 milijonų ir visi skaičiai netiko man per vieną skaičių tik tai. Tai va, taip kad jau būčiau pagelbėjęs. Kokios gražios rožės. Ir kaip. Įsivaizduot, kaip jos kvepia. Čia ne bet kokios rožės, bet kvepiančios. Nu, čia faina pasivaikščiot. Kauniečiai, kurie gyvena, tiesiog atvažiavai, su automobiliu pasistatei. Ir va pasivaikščiot, nereik tau nei kažin kur keliauti, nei jokias kaimo sodybas, nei niekur savo Kaune gyveni. Ir savo atvažiavęs čia praleidai pusę dienos su termosiukais, su sumuštiniais, šeima su vaikučiais. Ir pabuvai, pasivaikščiojai. Fantastika, kam kažkur lakstyti ir mokėti didžiulius pinigus, kad kažkur pabūt, kokiam kaime. O čia savo vietoje, bet kada prireikus vėlgi sugrįžti į savo namus. Žmonės to nevertina, ką turi. Štai šitą fontaną reikia prikelti būtinai. Nu, šitas parkas tiesiog atradimas. Visada mane traukė tie laiptai, pamatydavau tuos laiptus ir mane traukdavo, kad čia atkeliauti, bet taip niekad ir neatkeliavau. Tai va, mėlyje, su manim pabūsit gamtoj. Tokia nuostabi gamta. Kauno centre. Čia tiesiog egzotika, atradimas. Jūs nevertinat, ką turit. O kaip fainai nupiešta varlytė. Žvalai, čia tik tai keturiese. Keturi žmonės galėtų apglėpti tokį ąžuolą. Man atrodo, aš pro ten atėjau, tai dabar reiktų sugrįžti kitais laiptais nusileisti. Sugrįšim kitais laiptais. Fantastika. Čia niekaip negaliu atsigrožėti.
Čia galima tiesiog muzikantam atlikėjom kokius videoklipus kurti savo dainų šitam parke, nusifilmuoti. Tai čia tiesiog atradimas. Čia va šį pastatą per Kūno alėją 4, tai galėtų irgi kažkas privatizuoti ir įrengti kokių pokylių salę. Nebent čia koks istorinis paveldas, bet čia važiuokit pokylių salė, o čia aikštelė šokiams ar piknikui laukia. Per daug mes tuos paveldus sureikšminam. Paveldas paveldu, bet tas paveldas turi tarnauti visuomenės reikmėms, o ne stovėti, va kaip čia dabar kažkas gauna algą, sėdi, kavą geria ir užsidarė sėdi tam toj butkį ir gauna pinigus ir jokios iš to naudos. O galiūnai šitam galas jau, artėja galas šitam galiūnai. Tai va, žingsniuojam žemyn, bet šitie laiptų pakopos tai iš labai tvirtos medžiagos, iš granito. Čia jau ilgaamžiai, amžini tokie laiptai. Čia šitie padaryti, čia gal dviračiai nusivesti. Tokie takai, latakai. Kad būt patogu čia nuvažiuoti, tai aišku, kad nenuvažiuosi. Nebent koks kaskadininkas esi. O, čia kažkada jau buvo žolėlis. Na ir kaip jų mėlyje šitas pasivaikščiojimas. Jūs tikrai turit būti sužavėti šituo parku. Čia jų nesižavėti neįmanoma. Čia matot daugia bučiai prie pat žmonės gyvena. Bet kaip matot, pulsiautojų, kad vaikščiotų būtų tam parke, kad žmonės gal bijosi tų medžių, tų šakų. Bet čia tiesiog, kad jie yra ir ilsėkis tam parke. O ne namuose sėdėk prie kompiuterio. Čia tai va nesutvarkyta šitie, kaip minėjau, laiptai visi. Ir va šitos plyteliai, šie aukštie takai. Dar čia kažkas šluoja, tvarko truputį, apgreboja. Nežinau dabar čia kur lipti. Gal lipsim čia žemyn, kur tas dviratininkas, nes ten. O čiagi tas pats vienintelis kelias, aš lipau tenu. Sugrįšiu į vienintelį tą pradžios tašką. Tai va. Čia kažkada gal buvę kokie bandyta kokiem va ir invalidam priegos ar čia dviratininkam. Bandyta va ir gėlynai, gal čia kurie gyvena patys žmonės,
tuos gėlynus pasidarė, kad būtų gražiau pro langą. Tai va. Gerbėmieji, aš jums padariau nepertraukiamą tokią. Tiesa, iš atskirų ten truputį sumontuota, bet tai vis tiek ištisiniai bus kelionė po šitą parką. Štai matot vėl Laisvės alėjos pradžia. Įžymusis soboras. Ir va dar atsigrėžkim į šitos laiptus, į šitą pradžią. Nu, faina, man patiko. Tai kągi, mylėjai, iki pasimatymo. Ačiū visiems uždėmesį, prenumeruokit. Dėkit patiktukus, ačiū visiems uždėmesį, iki.